Sudėnų akmuo. Akmuo lietuvių ypatingas. Vienas saugo paslėptus lobius, prie kito vaidenasi velniai, raganos, numirę nedorėliai, o akmenų įdubimuose ar po akmeniu esantis vanduo – stebuklingas ir gydantis. Sudėnų akmuo mena pagoniškus laikus. Ant jo kūreno amžinąją ugnį, skirtą dangaus valdovui Perkūnui. Jam aukojo grūdus, duoną, kiaušinius, miško gėrybės, pinigus. Mainais prašydavo lietaus, gausesnio derliaus. Pagonybę pragyvenęs senolis, prabilęs, papasakotų gausybę istorijų. Manoma, kad ant šio akmens ne vieno žmogaus galva nuriedėjo. Dabar, stovėdamas prie Sudėnų akmens su plokščia dugniu dubeniu, apie įvykius praeitie gali tik spėlioti, juolab, kad kiti žmonės sako, matė ant akmens, o dar kiti, stovėjusio 19-20 amžiuje dešiniajame Kulšės upelio krante. Sudėnų dubenėtasis akmuo, 1,25 m skersmens, beveik metrą iškilęs virš žemės. Ties viršutinės plokštumos viduriu yra plokščia dugnis dubuo, nuo kurio eina 15-20 cm pločio ir 1 cm gylio griovelis. Sudėnų dubenėtasis stūkso Žemaitijoje, Kretingos rajone, dešiniajame Kulšės upelio krante.